Žalgirio klubu, tai antrosios šiame sezone abiems ekipoms ir mūsų bičiuliai iš turnyre tuometinėme taip besivadinusiame Rusijoje bei Ispanijoje. Dabar Grigonis po susikeitimo buvo atsidūręs prie žymiai aukštesnį. Leo Vestermanas, perdimas Edgarui Ulanovui, šis iš toli ir toliau Sezon Šištopas. Į baudos aikštelę bandė kirsti Austinas Arijantas, o čia Maikas Brizvicas pataikė įmumai perima kamuolį žalgiriečiai. Vokupas. O, kaip viskas suvargo Aaronas White'as. Duoda atakuoti, nežinau, 5-7 minutės ir tu prarandi ritmą, o Milaknis smeigia. 47,5% pataikymas. Brizvicas drąsiai realizuoja stinga laiko, jau geresniai atakė, tačiau kamuolys vaikšto puikiai. Kaip White'as užmigo. Viena iš Skycom lyderių, Gecevičius. Lukavskis iš toli, na galų galia pranka. Mindaugas Lukavskis šeštoji bandė. Čia puikus perdaimas ir gražus žaidimas žemė oras. Tokia įspūdinga ataka ir baigėsi. Antrasis rungtynių kelnys, 34-20, Eitas Voltersas. Jo, sudėtingas metimas per Darijušą Lukavskį. Lukavskis. Metimas iš toli, 3 taškai, Lukavskis pataiko. Vokupas. Brendonas Deivisas. Ir čia galų gale pataiko amerikietis. Deivisas kyla į viršų. Vestermanas, dar vienas vos neperimtas prieniškių kamuolys. Milaknis, tačiau negalime garsiai sakyti į eterį. Artūras Milaknis, metimas iš toli, 51-37. Čilionis, kiek pamenu, 844. Lesmeris, jo pirmasis. Ulanovas žaidžia drąsiai prieš Maiką Briuzius ir pataiko šokis vadamos kojo. Ulanovas žemesnės tikrai. Trumpokas, kol kas atrodo Juventus klubo atsarginių žaidėjų su Vestermanas. Komandome su Vilniaus Rytu ir Klaipėdos Neptūnu. Koks efektingas reitas, techniškas metimas. Veiksi jau paskutinė rungtynių minutė. Jonavičius. Oi, koks gražus posūkis. Rygoje su Lietkabeliu buvusią savo komandą taško nepelnė. Na čia pirmosios paskutinės rungtynėse pelno Rantanas Kavaliauskas. Lentelėje bus trivaldystė. Trys klubai turės po 2 pergalės ir 0 nesėkmių. Tuo tarpu Pirėniškiai patiria pirmąją šio sezono nesėkmę.